Sveiki, jūs žiūrite Antieną. Мы рождены, чтоб сказку сделать былью. Taip dainuodavo viename sovietinėme marše. Vokiečių nacionalsocialistai beje irgi mėgo šią dainelę. Mūsų politikai, pasak gandų, įkvėpti šios dainos pasakas taip pat bando versti tikrovę. Pavyzdžiui, mes iki šiol manėm, jog Rasa Juknevičienė yra lietuviško konservatizmo ramstis. Pasirodo, mūsų bebaimė krašto apsaugos ministrė. Į žurnalistų klausimą, kodėl valdantieji ryžosi kviesti į koaliciją Viktorą Uspaskichą ir jo partiją, konservatorė Rasa Juknevičienė su nuoskauda atsakė, o kodėl socdemams buvo galima su visais, o mums negalima. Rasos šalininkai skleidžia gandus, kad taip jie atsakė tik norėdama įrodyti skeptikams, kad turi teisę būti karo ministre. Juk tokiems pareiškimams reikia ypatingos narsos. Antiena visiškai sutinka, kad bent jau savo rinkėjų ponia Juknevičienė tikrai nebijo. Juk pasak gandų, žmonės balsavo už konservatorius kaip tik dėl to, kad jie ne kaip socdemai. Sąjungos su Uspaskichu priešininkai pačioje konservatorių partijoje skleidžia informaciją, kad žinomas atskalūnas ir liaudės priešas Vytautas Landsbergis jau rengiasi rašyti naują laišką iš Briuselio. Pasak nepatikrintos informacijos iš konservatorių pogrindininkų šaltinių, šį kartą profesorius žada neįvardinti reiškinio, kai moteris pasiryžusi būti su visais. Antiena primena, kad ankstesnėme laiške europarlamentaras iš perdėto kuklumo nesugebėjo parašyti žodžio šūdas. O štai Viktoras Uspaskichas iki šiol Lietuvai ir pasauliui buvo žinomas kaip trudovikas, tai yra darbietis. O paaiškėjo... Pasirodo, kad ne profesorius Landsbergis, ne premjeras Kubilius ir ne ministrė Juknevičienė, o būtent jis, Viktoras Vasiljevičius Uspaskichas, tikrasis krikščionis demokratas. Tai yra ir krikščionis, ir demokratas. Štai jo krikščioniškumo įrodymas. Iš tikrųjų, galiu pasakyti labai paprastai, aiškiai, tiesiai šviesiai, to, kad netikė oponentai, lietuviai, žurnalistai. Nieko nepadarysi, kai iš tikrųjų iš tų krikščionis ne vieną bažnyčią iš jų pastačius pats. Kvailoji Antiena vis dar tikėjo, kad tikrieji krikščionys tiki gerąją naujieną, o paaiškėjo, kad kiekvienas statybos meistras, kiekvienas plytelių klojėjas ar apdailininkas šventesni už Romos popiežių. Juk aišku, kad trudovykų lyderis ne pats statė šventiklas. Iš tų krikščionis ne vieną bažnyčią iš jų pastačius pats į savo pinigų, į savo kišenis, organizavau, padėjau. O iš kur pinigėliai, Viktorai Vasiljevičiau? Ne jau iš kuklių prakaitų uždirbtų suvirintojo santaupų, o gal iš tų pačių į Lietuvos biudžetą nesumokėtų mokesčių už įvairias offshorinės pajamas? Juk sklando tokie gandai. Tiesa, mes pamiršame, kad kai pradedama kalbėti apie tai, jūs iškart tampate demokratas ir žmogaus teisių gynėjas. Aš sakiau, kad pažeidinėjama žmogaus teisė, kad pažeidinėjama demokratiniai procesai ir teisėsaugos sistema yra pavaldi arba įtakojama valdžios. To kartoju ir dabar. Šiandien vyksta tas procesas. Generalinis prokuratūros užklausimas yra Europos parlamentą. Buzikas, tai yra prezidentas Europos parlamentą, paskelbė taip viešai ir perdavė šiandien į Teisės komitetą Europos parlamente. Teisės komitetas, pirmas svarstymas, ko gero, bus šiais lapkričio mėnesį, tada paskirs pranešėją, susipažindins su bylą, su dokumentu, kurį atsiuntė generalinė prokuratūra, tada sukvies Teisės komitetą, pristatys komitetui ir pakvies mane, suteiks man gynybos poziciją. Laikas kokį pusę valandą, kad aš galėčiau įrodyti, kad aš teisus, o prokuratūra neteisi. Tada be mane jie svarstys, kas teisus ar kas neteisus, ar politizuota byla ar ne, ir priims sprendimą. Šitą sprendimą jie pateiks Europos parlamentui, Europos parlamentas turi prabalsuoti, taip ar ne. Tiesą sakant, ne viskas taip blogai. Viktoras Uspaskichas yra prieš nesantokinius ryšius su Rasa Juknevičienė ir kitais konservatoriais. Mes nesirašėm su jais miegoti ir vaikų daryti ir taip toliau. Dar daugiau, Viktoras Uspaskichas yra ekologinės žemdirbystės šalininkas.
Jūs pasadinat bulvį, verslininkę, turi išaukti iš tos bulvės 10, ne? Tai būna, maždaug. Tai sako, 5 atiduok dabar, o savo, rudenį ateis ir iškasi. Nepavyka su oru, nepavyka su to, iškasi tik 4. 5 tu jau turi atiduoti ar net atidavė, o pats daryk kaip nori. Mes sakom ne. Pasadinam bulvę, iš to tegul valstybė paėmė 2, iškasim 10, 8 tau likti pelną. O tos 8, kada iškasim, davai padalinam per pusę. 4 tau valstybei, 4 tau. O ypač įdomu, kad Viktoras Uspaskichas iš visų gėrimų renkasi vandenį ir net yra pasirengęs su visais juo pasidalinti. Todėl aš sėdžiant čia, žiūrint žmonėms akis, galiu pasakyti, aš pajėgus iš butelį pilti vandenį į stiklinį. Ir aš esu įsitikinęs 120%, kad aš pilną stiklinį pripilsiu. Paneikit man. Taip kad Antiena pasiryžusi nebrangiai pasiūlyti šiam europarlamentarui tikro krikdemo diplomą. Kas link gandų, kad istorinėje Viktoro Vasiljevičiaus tėvynėje tik aptingęs banditas neskiria pinigų cerkvės statybai, ką jau čia padarysi? Štai sako, kad Velionis Šabtajus Kalmanovičius rėmė Kauno sinagogą, o tai, kad jis nebuvo krikščionis, nieko baisaus. Emanuelis Zingeris, pasak bjaurių antisemitinių gandų, irgi ne katalikas, kas jam visiškai netrukdo būti iškiliu krikdemu. Bet apie šios personažus kiek vėliau. Sakoma apie mirusius arba gerai arba nieko. Taigi šiandien apie Šabtajų Kalmanovičių tik iš gerosios pusės. Sakoma apie mirusius arba gerai arba nieko. Taigi šiandien apie Šabtajų Kalmanovičių tik iš gerosios pusės. Iš pradžių tik faktai. Nušautas Maskvoje Šabtajus Kalmanovičius buvo ryški ir neeilinė asmenybė. Spręskite patys. Stambus sporto rėmėjas, ypač krepšinio, o dar labiau krepšininkių. Tai neginčiamas faktas. Verslininkas, kurio partneriu buvo pats Josifas Kobzonas. Taip pat faktas. Politikas. Rusijos prezidento administracijos patarėjas Pribaltikos klausimais. Labai įdomus faktas. Iškart 3 valstybių – Lietuvos, Izraelio ir Rusijos patriotas. Neįtikėtina, bet faktas. Bet labiausiai žinoma Lietuvos patriotas. Mūsų valstybės vadovas už tai Šabtajų net ordinu apdovanojo. Na ir pagaliau nepaaiškinamas faktas. Žiniasklaida praneša, kad Maskvoje buvo nužudytas ne sovietų šnipas, ne rusų mafijozas, o Lietuvos kunigaikštis fon Kalmanovičius. Kaip tvirtino pats Velionis, kunigaikščio titulą jam suteikė Lietuvos prezidentas įteikdamas ordiną. Šiomis dienomis kažkoks šunsnukis troleibuse pašnabždėjo, kad seimūnas Emanuelis Zingeris net rengėsi pasiūlyti paskelbti Lietuvoje gedulą ryšium su paskutiniojo Lietuvos kunigaikščio žūtimi ir jo garbei, kaip neseniai taip pat nekaltai nužudyto Brunono garbei pavadinti gatvę. Kitasgi šunsnukis, sako, paprieštaravo, kad mūsų šalyje ir be fon Kalmanovičiaus yra ir kitų kunigaikščių, pavyzdžiui, kunigaikštienė Prunskaja. Pasipiktinusi Antiena neigė šias purvinas paskalas. Visų pirma dėl to, kad Kazimiera Pranovna yra ne Lietuvos, o Rusijos kunigaikštienė. O antra, panašu, kad savo tituloje atsisakė vaikų ir anūkų naudai. Tiesa, Rusijos heraldikos specialistai tvirtina, kad ji neturėjo teisės tai pasielgti, nes titulus Rusijoje suteikia tik imperatoriaus dvaras, o ne rusų pravoslavų cerkvė, kaip tvirtina pati buvusi, o gal niekad ir nebuvusi kunigaikštienė. O jų kolegos lietuviai taip pat skleidžia gandus, kad luomus Lietuvoje Seimas panaikino dar 1920 metais, taip kad Kalmanovičius joks ten fon. Ne veltui didysis mokslininkas Džiugašvilis tvirtina, kad heraldika tai buržuazinis pseudomokslas.
Nežino šie lik mokslininkai, kad visus garbės vardus ir titulus viename šeštadalyje sausumos dalina tokiuose dideliuose, tegu ir ne imperatoriaus rūmose Lubiankoje, o ten jau tikrai pasistengs, kad po 1000 metų Lietuvos vardas susietų būtent su paskutinėje Lietuvos kunigaikščio nužudymu. Kiekvienas turi savo hobį. Kazimiera Prunskienė, pavyzdžiui, kolekcionuoja partijas. Buvo moterų partija, buvo Naujoji demokratija, buvo Valstiečių liaudininkų partija, dabar pasak gandų bus Lietuvos liaudies partija. Antiena iš neapibrėžtų šaltinių sužinojo, kodėl būtent tokį pavadinimą pasirinko gerbiama Kazimiera Pranovna. Per paskutinius prezidento rinkimus Kazimiera Prunskienė nesurinko net 4% rinkėjų balsų. Maždaug tokių pat įtikinamų rezultatų pasiekė ir jos partija per pernykščius Seimo rinkimus. Kai kurie taip vadinami sovietologai net paskubėjo paskelbti, kad tauta gintariniai ledi ištarė ryžtingą ne. Viskas baigta, eik į užtarnautą poilsį. Tik pati ledi nepatikėjo šiais parsidavėliais buržuaziniais rašeivomis. Jei tauta prieš, tai tuo tautai blogiau. Technologija parengta dar praėjusiame amžiuje, 1940 metais. Tauta prieš sovietų valdžią, tai mes tokia tauta į Sibirą. O kas pakeis tautą? O vietoje tautos bus liaudis. Kaip vadinsis parlamentas, kuriame posėdžiaus liaudies išrinktieji? Teisingai, liaudies Seimas. O kaipgi turėtų vadintis pati teisingiausia partija? Taigi aišku, liaudies partija. Pasak gandų, Lietuvos muziejų saugyklose jau ieškoma rinkiminių plakatų Liaudis ir partija vieningi. Sklinda gandai, kad iš buvusio premjero pono Gedimino Kirkilo norima atimti diplomą. Socdemai jau pareiškė, kad jam daromas politinis spaudimas, nors aukštojo mokslo diplomą pripažinti negaliojančių žada tie, kas jį ir išdavė – Vilniaus universiteto tarptautinė verslo mokykla. Pasak valstybinės paslapties statuso neturinčios informacijos, spaudimas išties buvo tik ne dabar, o diplomo išdavimo metu. Sako, kad studentas Kirkilas, norėdamas apmokėti studijas, buvo priverstas prisidurti dirbdamas krašto apsaugos ministerijoje krašto apsaugininku, tai yra ministru. Tie patys šaltiniai negali patvirtinti, kad studentas ministras grasino negavęs diplomo atsiųsti į universitetą visus Lietuvos tankus. Dėl to, kad buvęs ministras nesilaikė duoto žodžio, dabar universitetas ir nusprendė susigrąžinti diplomą. Antiena siūlo ponui Kirkilui konsultuotis diplomų klausimais Briuselyje pas poną Uspaskichą. Jūs žiūrėjote Antieną. Iki kitų pasakų eteryje.